Sveiki, sveiki. Mes tęsėme skaitimą Rami Blacks pokalbis su tamsos valdovu. Šiandien jau yra antras video, kas tik šiandien prisijungia. Raskite mano YouTube kanale pirmą dalį. O mes tęsėme ir Rami Black užduoda klausimą. Ar viską matai ir viską žinai apie visus? Klausia Rami tamsos valdovo. Ne kaip Dievas, bet taip, toks darbas. Žinoti viską, ką žmogus turi sąmonėje ir pasąmonėje. Žinoti jo likimo etapus, kokiu išbandymu jam reikia asmeniškai, kokias pagundas sustiprinti ir siūsti. Tiesą sakant, tai nėra taip sunku. Jūs gyvenate bendros energijos lygyje, kur vis dar galite apgauti ir blogai galvoti apie kitus. Ir niekas, kaip jums atrodo, to nepastebės. Tačiau jau astralinėme lygmenyje galima lengvai perskaityti kitų žmonių, tiksliau sielų, esančių psichinėme apvalkale mintis ir ketinimus. Jogai ir intuityvūs žmonės sugeba tai padaryti. Vadinasi, siunčiate mums pagundų? Dievas daro viską. Tiesiog bet kuriai užduočiai yra sielos, kuriuos ją atlieka. Mano užduotis yra nutempti sielą į tamsą, kad viską išgyvenusi siela sąmoningai suprastų visa dieviškosios meilės ir vienybės su Dievu vertė. Čia turbūt reikėtų padaryti pauzę ir apmastyti. Taigi, kam egzistuoja tamsa? Kad viską išgyvenusi siela sąmoningai suprastų visą dieviškosios meilės ir vienybės su Dievu vertę. Tai duoda atsakymą į klausimus, kuriuos užduoda labai daug žmonių. Kodėl tai vyksta pasaulyje, tai kas vyksta? Savanaudiškumas atskiria žmogų nuo Dievo ir panardina jį į šią virtualią ir iliuzinę tikrovę. Tai net ne gyvenimas. Ne visoms sieloms duota išgyventi visą šio pasaulio dramą. Kažkas, būdamas aukšto sąmoningumo ir savanaudiškumo lygyje, priima sprendimą ir arba maldauja Dievo, kad nenugrimsti ir nesileisti su mūsų energijomis. Tačiau tuo dažniausiai nusipelno tie, kurie aktyviai užsiima nesavanaudišką veiklą visų gyvų būtybių darbui. Kažkas su manimi išgyvenęs daugybę įsikūnijimų grįžta į meilę, bet nenori grįžti į aukštesnę plotmę, o lieka čia padėti kitoms sieloms, kad jos neįkliūtų į egoizmą ir mano energijas. Tačiau daugelis jų kartais krenta, tiesiog nuvertindami mane. Aš esu tas, kuris gali duoti viską, išskyrus meilę ir sąmoningumą. Ar turi daug klausimų? Jau ankstyvas rytas ir man vis sunkiau į juos atsakyti. Tai ne mano energijos laikas. Tuo metu buvo 4 ryto ir 15 minučių. Taigi, labai toksai svarbus čia momentas, kad kai kurios sielos, kurios pakilo iki labai aukšto sąmonės lygmens per nesavanaudišką veiklą, gauna galimybę taip daugiau nebegrįžti iš šios energijos, kur mes gyvename. Tačiau kai kurios sielos pasirenka būti čia su mumis, padėti mums neįkliūti į egoizmą ir mano energijas. Tačiau ne visada pavyksta, nes tamsos valdovo
energija irgi yra labai stipri. Ir kaip jis čia sako, daugelis jų kartais krenta, tiesiog nuvertindami mane. Taigi mums kartais atrodo, kad mes pasiekėm tam tikro lygio ir pradedam didžiuotis savimi. Ir tai yra iškart kritimas į tamsaus valdovo energijas. Ir ką jis sako, aš esu tas, kuris gali duoti viską, taigi visus materialinius turtus, išskyrus meilę ir sąmoningumą. Ir irgi toksai dabar bus svarbus momentas, kad jau 4 ryto jo energija silpnėja, taip? Rami klausė, ar tu visagalis? Dievas yra visagalis, net ir aukščiausiame materialiojo pasaulio lygmenyje yra susiskaldimas. Pavyzdžiui, turite nusikalstamumų vietų, kuriuose policija nesilaiko. O ankstyvas rytas yra tas laikas, kai aš praktiškai negaliu paveikti žmonių. Todėl per filmus ir kitas pramogas stengiuosi neleisti žmonėms miegoti iki 3-4 ryto. Mano laikas prasideda beveik saulėlydžio metu ir iki 2-3 valandos ryto, kai labai lengva žmogų paskatinti mintimis ir veiklai. O tai, kaip jūs vadinate, sukels degradaciją. Žmogus, kuris ryte nesimeldė, nemeditavo, nesiprausė, neprisijungė prie aukštesniųjų energijų, dieną jis lengvai pavaldus mano energijoms. Taigi čia irgi yra atsakymas, kodėl palanku keltis ryte, anksti ryte, nes tamsos valdovo energija tada yra labai silpna. Kodėl tau asmeniškai svarbi masinė žmonių degradacija? Viena iš priežasčių, daug žmonių Žemėje bando užsidirbti, kurdami savo egregorą, o energijos mes gaunam iš savo pasiekėjų. Sukūrė savo svetainę, savo grupę, savo produktą ir taip toliau. Ir aš minėjau, tai mano prigimtis. Ir mano prigimtis yra tokia, kad aš gaunu džiaugsmą ir malonumą, matydamas, kaip kiti patenka ir į mūsų pinkles. O svarbiausia, gaunu iš to energijos. Aš asmeniškai nemėgstu daugelio stiprių, šviesių sielų. Laikau jas savo priešėmis ir džiaugiuosi stebėdamas, kad jos kenčia, matydamas kitų kančias. Ir dėl egregorio, taip, galim irgi pamastyti apie egregorius, apie tam tikras mokyklas, apie tam tikrus kelius, apie tam tikrus mokytojus ir pajausti, ar vis dėlto tai yra egregoris, kuris maitinasi savo pasiekėjų energiją, ar ne. Šitus dalykus irgi reikia mokytis atskirti ir pajausti. Bet kaip tu toks išsivystęs ir išmintingas užsiimi šią veiklą? Kaip ir jūsų stalinistiniais laikais daugelis lyderių nekentė sistemos ar savo valdžios, bet pakluso ir kartais mėgdavo vadinti jiems ištikimus. Šis požiūris yra daugelėje pasaulio politinių sistemų. Legendoje tiesa tai, kad aš esu protingiausias puolęs angelas. Norėdami atlikti mano darbą, turite gerai pažinti savo priešus ir jų metodus. Aš žinau visus pasaulio raštus geriau nei daugelis jūsų teisiųjų. Aš galiu atlikti bet kokios religijos ritualus geriau nei labiausiai patyręs kunigas. Ir ne tik aš, visi mano, kaip jūs sakote, aukščiausio lygio pavaldiniai nedaug atsilieka. Ir tai nėra mano energijoms būdingas brožas, girtis. Tai faktas. Mes taip pat gerbėme Dievą, atliekame aukas, be jų nieko nebūtume pasiekę. Bet mes jau atnašaujame savaip. Kiekvienas šiame pasaulyje turi savo tikslą,
o mano tikslas yra išlaikyti kuo daugiau sielų šiame pasaulyje. Kažkas per kančias, bet kažkas priešingai per šlovę, materialinę gerovę ir panašiai. Vadinasi, jūs turite savo šventyklas ir bažnyčias, o kur jos yra? Žinoma, be Dievo garbinimo nieko negalima gauti. Dievas visada atsako į maldą. Svarbu, su kokiu tikslu. Pavyzdžiui, žmogus nuolat eina į bažnyčią ir meldžiasi, kad Dievas jam atsiųstų sveikatos, turtų ir šlovės. Jis daug meldžiasi ir aukoja ir visi apie jį galvoja. O koks išaukštintas, religingas žmogus, tuo labiau jie augina jo pasididžiavimą į savimeilę. O kam, tavo manimu, jis meldžiasi? Man ar Dievui? Mes, žinome, norime jį pašalinti iš bažnyčios, ypač senose bažnyčiose labai meldžiamasi ir mums sunku paveikti žmogų. Taip, mes turime atskiras bažnyčias žemėje. Tačiau žemėje mes kartais naudojame kruvinas aukas dėl to, kad tai yra tankios materijos pasaulis. Bet tai nėra būtina. Beveik viskas dominuojančiose religijose yra mums pavaldu. Kaip taip? Ten galioja vartojiškumas, išdidumas, neapykanta, seksualinis iškrypimas. Kas iš šiuolaikinių kunigų gali tai visiems atleisti? Daugelį šimtų metų religinės organizacijos padėjo politikams įgyti daugiau galios ir pinigų. Koks religinis lyderis pastaruosius šimtus metų buvo prieš karą? Įprastas jūsų šiuolaikinio religinio lyderio portretas yra žmogus, visiškai pavaldus ego. Tai yra mums, mylinčiam ir besąlygiškam, buvo sunku arba beveik neįmanoma prasiveržti į religinių organizacijų vadovybės viršūnę. Tie, kurie siekia valdžios, o jų yra daug religinėse struktūrose, jie yra visiškai pavaldus mums. Galia religinėse struktūrose turi ypatingą saldumą. Jie tave garbina, meldžiasi už tave, gieda tau maldas. Mes sukūrėme energetinę sistemą, kurioje religinės organizacijos tarnauja savanaudiškumui ir neleidžia arba retai leidžia dvasiškai augti. Kas jūsų pasaulyje labiausiai nekenčia tikinčiųjų religinių žmonių? Tie patys tikintieji, kurių tikėjimas kitoks. Pasakyk man nuoširdžiai, kaip galima nepasiduoti tavo energijai ir įtakai? Oho, ką užsinorėjai duoti žmonėms? Tai, ką jūsų šventieji rekomendavo. Stipriausias Dievo siekis. Milžiniškas noras būti su juo vienybėje. Būti dieviškuosios meilės įsikūnijimu, nesavanaudiškumu ir sąmoningumu. Praktiškai tai yra beveik vienintelė sąlyga. Jei žmogus yra sąmoningas be savanaudiškumo, tada mes su juo nieko negalime padaryti. Dievas asmeniškai tokiam žmogui padeda. Todėl mūsų pagrindinis uždavinys yra suteikti žmogui bet kokius materialinių ir vadinamųjų dvasinių vertybių siekis, išskyrus dieviškąją meilę. Visa kita yra mūsų galioje, net eiti į dangų, tapti aukščiausio lygio kunigu ir panašiai. Ar gali suteikti dvasinių vertybių? Tu tai aprašei savo knygose ir pats tai perėjai paskutinį kartą, kai tave užklupau. Trumpai tariant, griežtas principų laikymasis ir tuo pačiu pasmerkimas siekiant aukščiausios meilės, bet kokie principai, net patys šviesiausiai ir didingiausi ir taip toliau. Taigi galima būti labai asketišku, bet jeigu
tampi išdidus, tu jau tampi pavaldus tamsos valdovui. Taigi, kokie yra būdai nebūti jo spąstuose? Stipriausias Dievo siekis. Dabar galite atsigręžti į vidų ir gauti iškart atsakymą. Ar apskritai toks siekis egzistuoja pas jūs? Kiek jis stiprus? Milžiniškas noras būti su juo vienybėje. Ar apskritai realybėje egzistuoja toks suvokimas, kad galima to norėti, kad galima to siekti? Būti dieviškosios meilės įsikūnijimu, nesavanaudiškumu, sąmoningumu. Yra tekstas, kurį daugelis iš jūsų rašė pagal Ramio Blektą. Pagrindinis mano gyvenimo tikslas yra besąlygiška meilė, dieviškoji meilė. Kas nerašė, labai rekomenduoju 108 dienos šį tekstą rašyti, galbūt komentaruose jį įdėsiu, aprašyme šio video, aprašyme įdėsiu. Tai yra praktika tam, kad išeiti iš tamsos valdovo energijos. Gerai, pratęsim kitą kartą.